Sveiki visi. Ir vėl namie nėra ką valgyti ir vėl žvejybai. Atvažiavau ant vakarinio ir tokia mintis dabar vėjas labai didelis per pietus atvažiavau. Ir trakuose nuo krančiuko šalia lelyjų tokia turginė vieta, gan dažnai žvejojama, atvažiavau anksčiau, kad užsikirst. Realiai čia turbūt vieną plūdukę numėsiu ir su fideriuku padirbsiu. Linas. Šiemet kažkaip su tais linais man sunkiai. Antra žvejyba, realiai. Tada matėt atidarimo video yra. Du pagavau pelkeliai. Ir šiandien pabandysiu pagaut daugiau. Žiūrėsiu, labai vėjas didelis. Ant vakaro prieš pat tamsą turi rimt. Ir jeigu šiandien kažkas sujuda, turbūt, kad su bariukas čia vietoj per 10 metrų, tai turiu miegmaišį. Jeigu viskas gerai, tai pasimegosiu. Jeigu veiksmo nebus, reiškia namučio po žmonai lovą. Tai matysim, ką čia parodys. Senai nebuvau, gal 2 savaitės dabar su plūdukė, kažkaip dugninė, spiningas, tai šiandien va tai va atsakt. Atostogų režimu, dar damušinėjo atostogas, realiai marčių stovyklai, o aš 7 parą irgi iš gyvenimo stovyklai, tai niekaip nenustojo, jau vakar galvojau įsimegosiu, bet paskambino draugas, sako, dabar jau šamą didelį, važiuojam su dugninėm. Tai šamiukų pagavom, tokių mažiukų, po 4 kg. Žodžiu, vėlgi, viskas išeigos. Einu ruoštis, susimetu ir žiūrėsim, kaip čia mums šita žvejyba susiklostys. Ryt labai gražus rytas, va dėl to nežinau, kaip baigsis, nes šiandien vakaras nelabai. Nu, bet rytas ir toj fantastiškas be vėjo, be štylius. Tai gal bus viskas čia ir gerai. Pašarėliai pašarai. Sensacinė šiandien maišysiu lyną. 3000 serijos ir turiu belenkė gyvų, aišku, kaip visada, gal džiuvėsio, negalo įdėsiu, turiu, man atrodo, ko aš čia turiu, sliekūno, šamuliko, kasterio, naktinių, pinkos pavargusios, žodžiu, šiandien gyvų galėsiu negailėtai, į kamramuškę pakamšiosiu, turbūt, kad tai bus, kad mėsiu fideriuką ir plūdukė. Ir pažiūrėsim, kas ant ko gausis. Tai čia vieta tokia nuo kalniuko labai. Tai turiu desantinį kastuvėlį. Tuo aš nusikasiu, kad jums kėdė patogiai pasidėtų. Įsitaisysiu. Darbo vieta paruošta. Plūdukė jau įmesta. Jeigu matos plūdukė, grinai tarp žolių tokia va, įlankėlė. Ten pasodinės. O su fideriuku galvoju, iš toliau gaudysiu, bet kur praskambinau, visą eina žolių juostą ir čia nežinau, ar kažkas valės, va už to lelyjų, dar gal 4-5 metrai. Žodžiu, atstumas nedidelis, pasimatavau apie 19-20 metrų dugninės ir žiūrėsim, labai fainai gausis dugninė prieš fiderį. Ten radau tokį plotelį, kur yra žolės išlindusios, bet jos pavienės, aš jas prasiravėsiu šerdamas ir manau, kad ten galėsiu pasiguldyti tą masalą. O darbo vieta gerai, pažiūrėkit, kaip pasikasiu, visada reikia turėti kastuvėlį desantinį. Ir pašariukas, žirklutė, žodžiu, rankšlostukas, viskas suruošta. Einu užsirišt pavadėlį ir pradžiai va tokia va, kailynus gaudau, niekad aš ten nebombinu labai stipriai. Realiai paduodu 3 didelės tokias šeryklas, jie gerai telpa beveik kukulis šerimui. Ir tada mažytė širiklėlė, 20 gramų, šulinukas, kad nebaidyt, netaškyt, nes gylio nėra, pliaušt, gražiai paguldėj, tada nemūtina, tos aukšlės nekvečia, kai to pašaro daug nepaduodė, stipriai suspausta, jau su ta mažytė karmuškytė, pabandysiu gyvų pakarpysiu, slėku, kažką pribursiu. Dėlę praskambinau ir įvažiavo į žolės. Mažiukas bus mažiukas, bet linukas. Ah! 1-0, fideris rūko ant slėkiuko. Ateik, gražuoli. Labai mažučiukas. Vienas nulis, nu fideriukui sunku, žolytės raviu.
Ko? Kadangi skaitinis eis dėl fotografijos. Kol kas pabūt, vėliau mes jį paleisim su visais. Trečias lynas šį sezoną. Nu ką, tik padėjau. Gal didesnis, o gal ir ne. Gal didesnis. Batau ir sensasas, ne, broliukas. Mužiukas. Tik skaitliuką prasukau. Šiandien varysi man skaičius. Kas čia? Miniatiūrinių linų. Lynas yra nuo 25 cm, tai mažesnio. Jau nedėkit į sietą. Ketvirtas lynas šį sezoną. O, kaip gražiai pasodinau. Kol kas veiksmo nėra, dzikelio jeigu uždėjai, tai iškart žiežulaitės. Trukdo. Trukdo mum jos. Ir jie ir slekiuką. A kukurūzą bandžiau dėti, neima. Reikia stambint masalą. Reikia kažką pradėti burti, nes... Tai faini, pradžiui tik atėjau parausėti du linukai, taip nutikėjau optimistiškai ir iš karto fideriukui neužfilmavau, bet pakirtau ir greit nuėjo. Žodžiu, trys lino kibimai ir viskas raudelio maišoma, raudelio maišo baisiai, tai dabar vakaras nerimsta, turėjo rimtas vėjelis, bet kai visada vasarinis oras šniokščia. Sakiau, gal einu pavadžių, pasiryšiu kokį antrą numerių kablių, gal naktynį uždėsiu. Nežinau, taip dažniausiai ir gaunas, kad kada ir plūdę sumėti, ir fiderį sumėti, tai taip ir būna. Čia tas pas, kas spiningaut, man labai patinka varyti į lydeką, lydeką, į starkį, starkį, į ešerys, ešerys. Nes kai paėmė tą ir prasideda, ten pramėsiu, tą pabandysiu, tas prašovė ir toks gaunasi. Čia paėmė vieną įrankį ir tai žodžiu, kol kas pagal kibimus 2-1. Plūdelė laimi, o pagal žuvis 2-0. Sunki, sunki žvejyba. Nežinau, ar čia nakvot liksiu. Jau iš tikrųjų įsitėsiu su bariukė čižnuką, mėgmaišiuką. Galvoju, po tų liniukų būsiu, bet jei taip iki vakaro tyliai, tai turbūt teks pa žmoną grįžti. Kai uždedu slekiuką, vieną galą, nes slekaitė lenkiški, cvakt, atkerpu, kad biški sulčių paleistų. Ir ant galo, kad tas lieka užfiksuot, labai sveika yra viena dzikelė. Užmaut. Cakt. Ir viskas, va toks va mūsų masaliukas. Labai gerai ir syvo paduoda biškį kvapelio, ir raitos neblogai. Tai liniukui va taip aš darau. Oho. Plūdė duoda vaizdelių. Ką vėl mažiukas? Ką aš šiandien daros? O jei, kur ten žolės? Kur tu ten vyrukį žolės jei? Taip, nenoriu aš dėl tavęs lyst. Nesiseka šiandien, nesiseka ir nežinau, ką daryti dėl ryto. Vien tokie skaitliukas, aišku, sukas, trys liniukai gerai, ten priegaudos yra, bet vis tiek noris, nu gal jau vakarėt pradėjo rimt. Visi tokie, 3-400 gramų. Nestebuklas, nestebuklas. Linų vaikeliai. Ką? Sukam skaitliuką. Ir laukiam tėvuko. Penktas lynas šį sezoną. Tik dabar pradedu padavinėti
padavinėti gyvus po truputį ant vakaro, nes nenorėjau raudelių jai šert. Feeder iškart padavinėjau, bet nelabai padėjo. Dabar pabandysiu ir plūduk jau vakariniui, dar du kukuliukus numėsiu. Iškart neduodu, minimaliai. Dabar pradėjau daryti taip, kad jeigu turiu dar kvapo, pastiprintai, nežinau, šiandien pabursiu. Žiūriu, kad reikia kažkaip vartytis iš to gaidžio. Reikia kažką pradėti kombinuoti, čia to laiko daug neliko. Ketvirtas linelis. Netikėtai. Gal padabnėsis bus? Ne. Ne. Nežinau, kur didėjai, gal po neršto. Gal po neršto. Surniukas, surniukas. Geras ežerėlis, ta prasme, gaila didelių nėra. Vakarėje. Nu vėl toksai. Geri 400, bet linų forma labai gera. Būna tokie, kai maisto trūksta, tokie prailgėjai ilgio, čia tokie kaip burbulai. Nu nieko nepadarysi, žaidžiam su mažais. Jie iššauna didelis dar ant vakaro. Bus gerai. Hebrytė. Kam feederio reikia, ne, pasakysiu. Salmo parduotuviai. Dabar išmeti nerealią akciją. Distance feederį perki, ryte gauni Imperium 8 dovanų. Tai pasinaudokit progą. Tikrai grieko vertas. Ir ilgai nebus. Ką reikia padaryt, ką reikia padaryt. Nežinau, ar jums čia mato stipriai, bet šeštas lynas šį sezoną. Čia vadinas turėjo rimtą vakarą. Tuoj čia vėl, man atrodo, atskalbs mane. Nežinau, ar man taip sekas, ar šiemet. Ne, negali man taip sektis. Aš 8 dieną išėlė žvejoju, tai turėtų visiems tas pats būt. Nu, vasara šiemet tokia vėjuota kažkaip. Turėjom vakaro rimt, nifiga, čia niekas nenurimo. Kol kas 4 linukai. Ir vis tiek reikia iki vakaro atsikankinti. O fideriukas dar vieną turėjau įdomų kibimą. Bet čia šalia tokia žalių juosta eina, ten įėjo ir nesupratau. Gali būti liniukas, arba kokia žiežula jau labai baisi, arba liniukas vėl mažiukas. Rytas mano toks. Nu, ką šiandien fideriuko? Oi, kokias kojas. Nėra linų, visiškai kojas gražios, kas gaudys būtų galima, je. Hebrytė, bet rytas tragedija. Toks gražus. Ir toks neproduktyvus. Jau norėjau vyniot fideriuką, bet sakiau, ai, dar vieną žuvį. Va, kojytė. Pasaka? Baigiam žvejybą. Rytas taip ir nedavė nei vienos žuvies. Iš viso 5 linukai. Būt 5 linai, sakyčiau, visai nebloga buvo. Taip vakar sumutino tas paskutinis kibimas nuleistas didelės žuvies. Likau įsimiegot ir geriau būčiau namuose miegojęs. Žiūrim, ką pagavom. Penki mažučiukai liniukai. Nešam bernus. Labai pasisės, ne? Varam.
Tokie berniukai, nedidukai berniukai. Bėkit, o riebu, sakau, kaip burbulai. Tokia hebra žvejyba, žiauriai sunkus sezonas man su tais linais, nu vis tiek aš atsirausiu, vis tiek aš atsirausiu.